Vadovo užrašai. Laida Vadovo užrašai pristato ISM vadybos ir ekonomikos universitetas. Sveiki, mėly klausytojai, su jumis sveikinuosi aš, Dalius Misiūnas, ir laida Vadovo užrašai. Šioje laidoje stengiuosi apjungti tyrimų išvadas ir praktinę patirtį tam, kad jūsų užrašuose atsidurtų kokybiškos išvados. Šiandieną kalbuosi su Birute Ruplyte, kolegė iš ISM universiteto, psichologė, lektorė, taip pat žmogumi, kuris mūsų universitete rūpinasi vadovų ugdymu ir organizacijoms skirtomis programomis. Tema šiandienos labai tinkama prieš vasarą, nes kalbėsim apie greitį. Kalbėsim apie greitį ir vadovo santykį su greičiu. Tai nieko nelaukdamas noriu pradėti mūsų pokalbį ir Birutę, sveika atvykus visų pirma. Sveikas. Ir pirmas klausimas, tai ką greitis reiškia šiandienos visuomenėje ir ypač verslo bendruomenėje? Kažkaip galvojau apie šitą temą ir galvojau, kad tas greitis, jis nėra labai populiarus, apie jį šnekėti nėra populiaru, nes kažkaip sulėtėti yra negerai. Ir jeigu net ir pasižiūrėjus tos pačius tyrimus, paskutinius kokius nors straipsnius paieškot, apie greitį ir apie sulėtėjimą yra labai mažai. Smalsu pasidarė, kodėl, ir tada pradėjau galvoti, apie ką tai galėtų būti ta tema ir ką galima būtų užkabinti ir kaip čia tas atsiliepia pas mūsų organizacijose. Tai tą labai jaučiu iš tų pačių sesijų su vadovais. Tiek individualių, tiek grupinių sesijų labai jaučiasi šitą temą. Ir šiaip pagalvojus, nu, natūralu, nes tas greitis jis neatsirado vakar, neatsirado užvakar. Labai daug pokyčių įvyko per pastarąjį šimtmetį, jeigu paėmus, kiek pramonė keitėsi, technologijos keitėsi, ta pati vartojimo kultūra, prekyba, informacijos srautai, visa tai keitėsi. Ir natūralu, kad tas greitėjo labai stipriai su visais pokyčiais. Ir pastarąjį dešimtmetį iš vis turim labai daug pokyčių. Ir tas vat pasikeitimas, jis ir atneša tą tokį greitį. Bet tas greitis ir kaip mes jį reaguojam, tai man klausimas, kiek jisai sąmoningas, kiek nesąmoningas, kiek mes suprantam, kas vyksta ir kaip mes sąmoningai reaguojam. Arba tiesiog bėgam ir pasroviui plaukiam, ar ne, kažkaip tai. Tai šiaip, jeigu pasižiūrėjus, man toksai galbūt du žodžiai, kurie geriausiai apibūdintų tą šio laikiškumą arba tame, kame mes gyvenam, tą lauką, tai yra ko gero beribiškumas ir greitis. Ir beribiškumas jisai ateina iš to, kad technologijos ir politika pakeitė. Technologijos ir politika panaikino sienas, panaikino ribas, ir tas toksai tada pasidaro labai paslankios struktūros formuojasi, vis daugiau darbo projektuose. Darbas iš namų čia jau įprastas dalykas, jau dabar dirbam bet kurioje pasaulio šaly ir viskas tvarkoja ir čia tas tinka, patinka mums visiems ir su tuo jau susitaikėm. Tai tas toks labai paslankumo, daug labai neapibrėžtumo. Aišku, tas įneša vėlgi, įneša įvairovės, įneša kūrybos, laisvės, daug dalykų atneša. Ir tas viskas tvarkoja, jeigu būtų tik tais apie tai, bet ir tas kita dedamoji greitis. Ir greitis irgi viskas labai gerai. Gaunam daug dalykų su greičiu, ateina daug žinių, daug informacijos turim. Ir versluose lygiai taip pat, informacijos prieinamumas labai didelis. Daug įspūdžių, daug susitikimų, visko daug aplinkui vyksta, bet tuo pačiu ateina dar ir kiti dalykai, kas galbūt nelabai džiugina ir dėl ko vat norisi sustoti tą temą, tai kad su greičiu mes turim daugiau paviršutiniškumo. Mažiau kokybės netgi santykėje su savo darbuotojais, mažiau kokybės santykėje su klientais, nes reikia bėgti, nu, reikia skubėti, kaip čia dabar sustosi ir dabar šnekėsis valandą, ne, greičiau gal galima. Na, tai va tos paviršutiniškumas, kokybė nukenčia mano galva, lygiai taip pat yra ir daugiau nuovargio, daugiau įtampos atsiranda su greičiu. Tai va tas laukas, kuriame mes gyvenam ir tas vienareikšmiškai atsiliepia versluose. Mes versluose pradedam skubėti. Kaip tu galvoji, koks yra vadovų santykis su greičiu ir čia galvoju, kad neatsimenu vadovo, kuris būtų sakęs, kad norėčiau, kad pas mane įmonėje dalykai vyktų lėčiau. Bet tikrai buvo daug vadovų, kurie sakė, aš norėčiau, jau greit vyksta, bet aš norėčiau dar greičiau. Ir paminėjai šiek tiek, kad atrodo, kad čia jau užkoduota, net nekvestionuojama, bet ar tu susiduri
su situacijom, kuomet tu supranti, kad kaip pats vadovas, kaip žmogus, jis jaučiasi su tuo greičiu? Nuovargis. Va tas ateina nuovargis. Kitas dalykas, ateina labai didelis spaudimas ir iš soctinklų, ir iš visur, ten tiek informacijos, toks srautas, kaip aš ko nors nežinosiu, tu tą skaitai, tu tą matai, kaip, ne, nežinai, ir atrodo toks nu, noras viską pasivyti, noras viską sužinoti. Klausimas, o kam, ar man tikrai visko reikia? Ir kalbant apie tą vat, vadovą, tai tas vadovo santykis su greičiu, jis yra labai individualus. Nesenai, prieš porą savaičių dirbau su viena aukščiausio lygio vadovų grupė ir taip dar aišku, nu kaip prieš sesiją reikia dar turėti susirinkimą. Taip. Nes, nu, laikas, čia reikia greitai viską padaryti. Dar susirinkime sudalyvauja. Aš jau kol ruošiuosi auditorijoje, tai po to jau pasibaigė susirinkimas ir pagrindinis vadovas, aišku, steko, kodėl pas mus tarp vartybių nėra greičio? Aha, gerai, pasižiūrim vertybės, tikrai nėra greičio. Ne, ir kodėl reikia šitą greičio to? Tada pradedam šnekėtis apie tai, aha, tai kas čia, jo, greičio nėra, bet ar čia mums reikia? Tada sakau, gerai, o kas jums kiekvienam yra greitis? 9 vadovai, 9 tiesos. Ir va čia va tas ir yra, kad nėra tokio bendro atsakymo. Va čia yra greitis ir čia yra per daug arba ne. Yra skirtingi etapai organizacijai, yra skirtingi sprendimai, yra nu, labai daug skirtingų situacijų, kad pasakyti, va šitoj situacijoje reikia tik tiek laiko skirti, šitoj situacijoje tik tiek. Nėra tokio. Kompleksiška. Universalaus tokio recepto nu, nėra visiems. Tai yra kas man per greitai. Apie greičio privalumus ir trūkumus irgi norėtųsi pakalbėti. Ir čia prisimenu tyrimą, kurį nesnei mačiau jo rezultatus. Virš 300 įmonių buvo vertintos ir lygintas jų pardavimų augimas bei pelningumas 3 metų laikotarpį, ne? Ir dalis tų įmonių buvo tos, kurios labai dievino greitį ir viskas stengiasi daryti kiek galima greičiau, tokiu būdu suprasdamo savo tai, kad tai yra konkurencingumui didinti, o kitos, kurios gebėjo sulėtėti tam, kad pagreitėtų, kaip vėliau tas tyrimas išsiaiškino ir tai buvo susijęs su paėmimo pauzės tam, kad suprast ar teisingai judam ir net, vat, ką paminėjai apie 9 vadovus, 9 tiesas, netgi ten tam tyrime buvo aiškiai pasakyta, kad tas sulėtėjimas reikalingas tam, kad susiderinti, ar ne, tarpusavį, ar ne, tam susitarti dėl tų didžiųjų sprendimų, ar ne, ir tada, vat, iš to tyrimo išplaukė tokios 2 sąvokos. Vienas tai tas operacinis greitis, įgyvendinimai ir tas strateginis greitis, tai yra sprendimam. Tai tam visam kontekste, vat, kur greitis gali būti privalumas, o kur yra rizikos susijęs su greičiu. Jau kažkiek paminėjai individualiam lygmenį, bet dabar pakalbėkime apie organizaciją ir gal net verslą. Tai, tu ko gero, pirmas klausimas man ateina, ta prasme, klausimas į tavo klausimą, ateina klausimas, ar ne, o už ką vadovas gauna atlyginimą. Ar už strategijos, žinai, paruošimo greitį, ar už įgyvendinimą. Ir tada vat apie tai, nes jeigu mes paskubam su sprendimu, svarbiausiu sprendimu, ne apie tai, kokius tušinukus mes kokios spalvos turėsim kitą pusmetį kalba, bet apie strateginius apsisprendimus. Ir jeigu mes va čia paskubam, nu toks labai jau tai banaliai nuskambės, bet kol komanda nenuperka ar ne, tos idėjos, mes labai striksim su įgyvendinimu. Ir tada mes ten sulėtėsim. Tai, kai kalbam apie greitį, man norėtųsi sakyti, kad greitis tvarkoja, kada mes susitvarkom procesus ir ta kasdienė veikla, viskas tvarkoja, rutininė veikla, jinai vyksta ir greičiau vyksta. Tai tam ir įdarbinam ir technologijas ir įvairiausius sprendimus padarom. Bet man čia va, tas galbūt yra momentas apie pasirinkimus. Mes čia paskubam. Ir vėl prisimenus tą pačią sesiją, nes tokia buvo labai kažkaip apie greitį. Ir užstrigom tame, kad mes 9 vadovų komanda neapsisprendžia, net nenusprendžia, ar mes iš tikrųjų esam toj pačioj vietoj. Nu, kaip pasakyt, kai čia jeigu palyginti su navigacija, su GPS-u, tai vienas sako, ne, mes esam Birštone, kitas sako, ne, mes esam ne tokį, tai kitas sako dar kažkur. Status quo negali identifikuoti. Ir tada, o vadovai jau po kurio laiko muša saugiklius ir sako, nu, greičiau, tai kodėl mes čia stringim. Bet va čia ir ateina tas momentas, kad jeigu mes net nesusitarėm, kur mes esam, apie ką mes esam, tai kaip mes galim nuspręsti ir eiti kryptingai link to, ką mes nusprendėm. Man tai tas strateginio lietumo ar ne, greičio savoka labai rezonuoja su tuo, ką aš vadinu, reiškia, santykį arba balansą tarp skubių nesvarbių ir svarbių neskubių, ar ne? Taip. Ir iš tiesų daug vadovų, aš toje situacijoje pats esu 100 kartų buvęs, kuomet tu sėdi ir sakai, reikia greitai, dabar nuspręskim, kad negrįžti prie to vėliau. Taip. Bet
turbūt dažnai ta situacija indikuoja tai, jog kažkas svarbesnio, lėtesnio nėra aptarta arba tam nebuvo skirta pakankamai laiko ir tada tas, kas yra, atrodo skubu, nesvarbu, jeigu būtumėm sutarę dėl strategijos, matyt, nereiktų net apie tai kalbėti. Mm. Ir čia prisiminiau, beklausydama tavęs dar vieną atvejį, mes šnekėjom su vienu vadovu magistrantūros mūsų studentu ir ten, tai prasme, vadovas įmonės ir kalbėjom apie tai per paskaitęs apie tai, kad kiek reikia pasidaryti pauzę savo, vat ir tas pats tyrimas, ką tu minėjai, jis sako, apie pauzę savo, kad pareflektuoti apie ką mes esam, kur mes esam. Ir kad tada galėtumėm judėti greičiau, išmokę pamokas tam tikras, kad nebelipti ant to paties greblio. Tai sako, kokie ten tie klausimai buvo? Sakau, pasimk paprastus du klausimus ir ne, nu, praėjom etapą, praėjom kažką, kas buvo gerai ir jeigu darytumėm dar kartą, ką darytumėm kitaip. Gerai, tvarkojat, padarysiu su komanda aptarimą. Sakau, grįžk, papasakosi, kaip sekėsi. Rašo, vau, nepatikėjau, geras, sako, net paskui, sako, du susiginčio, kurie ruoš planą sekančiam etapui. Sako, ne aš gerai žinau situaciją, ne aš paruošiu. Tai sako, kaip atrodo toksai paprastas dalykas, tiesiog sulėtėjimas ir įsivardinimas, o tai kaip mes čia buvom iki šiol, kaip mes esam ir kur mes norim įdėti, tas duoda įsitraukimą didesnį. Mm. Ir tada mes vėl grįžtam prie tos pačios minties, kad įgyvendinimas paskui eis greičiau. Nes jis sekėsi, kad mes problemą turėjom, kad mes strigom. Planą lyg ir turėjom, bet nelabai laikėmės jo. Klausimas, kodėl nesilaikėme? Tai va, taip apie tai. Kaip tu galvoji, kas gali padėti komandom, organizacijom sulėtėti? Kokių galbūt technikų jos gali laikytis tam, kad rasti to laiko, nes iš praktikos žinau, kad tam svarbiem neskubiem rasti laiko praktiškai nu, neįmanoma, kaip sakyt, net ir suvokiant labai aiškiai, kad to reikia. Bet čia yra pasirinkimas. Tiesiog, jeigu man tas yra svarbu, aš tikrai rasiu laiko. Mm-hmm. Kiek mes turim įprotį sustoti. Ir va čia mes vis taip kalbam apie tą greitį ir sulėtėjimą. Tai nereiškia, kad sustojimą arba ėjimą atgal, bet apie sulėtėjimą. Nu, mes maratoną irgi negalim bėgti kiekvieną dieną ir maksimaliu tempu. Mes prabėgam maratoną, paskui grįžtam, pasilsim, paskui po truputį vėl pradedam kaupti jėgas ir ta prasme tada bėgam. Tai čia man irgi apie tai, kad apie įprotį sustoti. Taip, jeigu nėra įpročio ir arba jeigu man tas nesvarbu, tada aš turiu susirasti komandai, kas svarbu ir kas man primins. Klausyk, žiūrėk, mes baigiam etapą, mes baigiam mėnesį, mes baigiam ketvirtį, mes baigiam kažkokį projektą etapą. O viskas, įsimetam į kalendorius ir nejudinama, nekvešinojami dalykai. Mm. Tada mes susėdam ir apsitariam, kaip mes esam. Nes tas svarbu išsiventiliuoti, svarbu išsikalbėti, kad pasimti savo pamokas ir galėtumėm judėti pirmyn. Aš ką esu matęs praktikoje ir tarp rekomendacijų, tai atskirti tuos netgi susitikimus, ar ne, vat ką tu sakai, kad nes jeigu tradiciniam susitikime uždominuoja greit skubus dalykai ir trumpalaikiai, tai strategija nuvažiuoja į pabaigą ir jie niekada nelieka laiko, bet rekomendacijos ir sėkmingos organizacijos dažnai atskiria, sako, vat kaip ir pati paminėjai, vieną kartą per ketvirtį, vieną kartą per pusmetį turėti susitikimą tik tam lėtam mąstymui, ne, lėtam susitarimui, lėtam susiderinti. Ir kitas dalykas – mokytis išgirsti. Ne tik tais, kad va čia irgi dar kitas dalykas, be ko nebus kokybiškas tas susitikimas. Kad kiekvienas turi savo tiesą ar kiekvienas turi savo erdvę. Ir vienas iš dalykų, ką irgi sakau vadovams, kad mokytis kalbėti nesiteisinant ir klausyti nevertinant. Na, kad kiek mes duodam kitam erdvės išgirsti, nes jeigu aš žinau, kad aš pradėsiu sakyti, kad man kažkas nepatinka, ir taip sakau, palauk, aha, kas čia, ne, aš įtikinsiu tave, kad čia viskas gerai. Tai čia apie tai irgi mokėjimas iki taip kalbėti. Paminėjai perdegimą pačioj pradžioj ir norisi prie to biškį dar sugrįžti, tai vadovas, mano galva, yra gana unikalioji padėti, tiek jis jaučia spaudimą greičiui, turbūt iš savo valdybos, iš akcininkų, galbūt net iš konkurentų dažnai, ir dėl to gali perdegti, ar ne, dėl to spaudimo, dėl to streso, bet jis taip pat gali būti ir šaltinis. Taip. Kelti greitį arba didinti spaudimą greičiui į organizaciją ir tokiu būdu sukelti perdegimą. Kaip vėlgi rasti tinkamą sprendimą, kad neprarasti ir to aštrumo galbūt, kaip dažnai mes suvokiam, ar ne, kas čia reiškia sulėtėjom, reiškia jau mum per patogo, ar ne, jau mes čia per daug gerai pradėjom jaustis, bet neperspaus, nes turbūt čia jau nereikia nediskutuoti, kad tas nuolatinis spaudimas vieną dieną baigsis perdegimą. Taip,
Bet ir čia, vėl kažkodėl, tai man beklausant tas atėjo tokį net vaizdinys, ar ne, kaip aš vieną štangą pasiemu ir keliu, vieną su 50 kelią, kitą 100 kelią, kitą 150 kelią štangą. Nu, kiekvieną mes turim skirtingas ribas. Tai vėlgi labai priklauso nuo to, kokioje situacijoje yra pati industrija, pati organizacija, kokioje situacijoje ir kaip mums sekasi su tuo. Vat, ar ne? Tai dabar pasakyti, kad čia mums gerai, negerai, ar ne, vat, vėlgi gebėti sustoti tam, kad įsivertinti savo ribas ir savo pajėgumus. Grįžtant prie perdegimo, taip, tas perdegimas ir nu, ypač organizacijos, kurios užduoda savo tokį toną apie ambicijas ir perfekcionizmą, jos labai degina žmonės. Mm-hmm. Jeigu tada pasimatuojam. Nu, niekad negana. Jo, ir kiek adekvačios tos ambicijos, kiek mes iš tikrųjų galim. Ne, nu, ant ribos taip visą laiką galimybių galima vaikščioti, nu, bet gerai, jeigu mano yra noras patikrinti, kiek mano darbuotojai pajėgia, nu, gerai, žiūrėk, šitie nepajėgia, sekantys. Ir net tai, ką aš tada darau su tuo. O kitas dar, va, tas spaudimas, ir ne, tai vėlgi vadovai labai paprastas klausimas, ir ne, o kaip spaudimas, konkurentai manęs nespaudžia. Aš reaguoju juos, aš renkuosi, kaip reaguoti, kas tai, kas vyksta rinkoje. Valdyba taip, gali paspausti, bet tada, ar aš turiu šalia žmonės, su kuriais aš galiu nu, tą apsvarstyti, susidėrėti ir pasižiūrėti, sakykit, man reikia paramos, man reikia pagalbos, sėdam pasižiūrėti, mus spaudžia tokiam rezultatui, 120%, kai aš manau, kad mes negalim tiek pakelti. Mm. Ir ne, aš nekėti ir dėrėtis apie tai. Tai, ką girdžiu, daug labai yra apie savęs gebėjimą save suprasti ir pamatuoti, ar taip. Ne, ir tiek asmeniniam lygmenį, tiek organizacijos lygmenį nesam vienodi, nei kaip žmonės, nei kaip taip. Organizacijos. Vėlgi kultūriškai mes turim tą įprotį, ypač vadovai, sakyt, kad va, taip sukamės, kaip bitės, net dūmai rūksta, ne, kas jau tiesiogiai suponuoja perdegimą. Visiškai. Nuo greičio ar vyksta, ar užsidegam. Mes gal niekad negalvojom, kad šitą galim padaryti. Net tokia užkoduota, net yra tam tikri ženklai, kad tą daryti daugiau savo galimybių yra gėris, nors turbūt yra ir labai rimtų rizikų. Čia yra vadovo pasirinkimas. Vadovo pasirinkimas, jeigu man čia yra ta prasme tas svarbu, kitas dalykas visada yra darbuotojų pasirinkimas, ar man tinka ta aplinka, kurio aš esu, ar man tinka tas spaudimas visą laiką. Ir čia vat prisiminiau savo pavyzdį, su kuria dalinausi, kai kažkada tai priminėjau darbuotoją į savo komandą ir spaudė labai stipriai, ta prasme, nes atranka užsitėsė, kartojama atranka, visą kitą, labai ilgai čia jau kažkaip vyksta reikalai. Ne, ir kaip tik po paskutinių pokalbių vadovas, mano su personalo vadovas, sako, klausyk, ta prasme, nu tai kas tau netinka, žiūrėk, nu tai viskas gerai yra, ne, nu pažiūrėk, šita kandidatė, viskas su ja gerai, patirtis yra, žinai, viskas tinka, patinka, žinai, imam. Ir aš tuo metu nu, turėjau šeštą jausmą, kaip pasakyti, tada negalėjau dar įsivardinti, kas ten yra, bet paspaudė, priimiau. Ir paskui nepasitvirtino, tas žmogus nepritapo prie komandos. Ir tada vat pasiėmiau tokią pamoką, nes tas buvo labai senai, bet turiu labai ryškų tą jausmą ir tą pokalbį atsimenu žodį žodin. Ir tada pradėjau mokytis pasimti pauzę. Mat, kai yra spaudimas, ne, ir sako kas nors, nu, tai sakyk, ką darom? Sako, man reikia pauzės. Kartais ta pauzė, nu, kaip čia dabar pauzė? Nu, tai nereiškia, kad ar ne, aš pasiemu metus pauzę, bet kartais tai gali būti užtekti paprastesniam sprendimui ir 5 minučių tiesiog atsitraukti nuo situacijos, pasigalvot ramiai ir savo sugrįžti. Kartais pusvalandžio, kartais dienos, priklausomai nuo to, kokios svorio sprendimas. Bet mokytis pasimti pauzę ir kitas dalykas, jeigu grįžtant prie vadovo, tai pačio organizacija, kaip pasakyti, kad aš nežinau, dabar atsakymo neturiu, arba nežinau, ką daryti. Tai viskas tvarkoja, nu, net nesam visažiniai. Ar ne? Yra vienas labai praktinis geras dalykas, liksite, noriu su šitu sprendimu pamiegoti tada ir į te pasakysiu, ne, visada galima atsitraukti. Taip, ir kai mes sakėm, ar ne, mūsų kompanijoje vienoje rinkodarinėje, kad sakėm, drąsą nežinoti visą, ne, tai čia vat irgi apie tai, kad kiek pats vadovas jaučiasi įsispaudė save ir kad jis turi atsakymą duoti čia ir dabar. Taip. Tradicinis laidos klausimas, jeigu turėtum galę, magišką galę įrašyti vieną sakinį į visų vadovų slaptus užrašus, koks tai būtų sakinys? Nebijoti sulėtėti šiandien tam, kad būtum greitesnis rytoj. Mhm. Ir va čia yra sulėtėjimas, ne sustojimas, ne atsisakymas kažko, bet būtent sulėtėjimas. O kalbant apie komandą, tai man labai patinka tas toks paprastas pasakymas, vėlgi klasikinis jis jau toks nuskambėjęs yra, kad armija yra tiek greita, kiek yra greitas jos lėčiausias narys.
Ir tai, kas man yra greitis, kas kitam yra greitis, nu, tai klausimas, kiek sutampa mūsų greičio tempai. Mes ir maratoną, kuris čia vis taip kars nuo karto vat, prabėga, ar ne, žmonės. Tai maratoną irgi bėga skirtingais tempai žmonės. Tai aš taip šiek tiek su humoru pasakysiu, tai vadovai neturėtų toliau dar greitinti greičiausiųjų, bet taip. Turėtų skirti dėmesio tie, kurie juda lėčiausiai ir pasižiūrėti, ar tai yra tam priežastys, o galbūt tai yra natūralus organizacijos greitis. Būtent. Ir tada adekvatumas, ta prasme, sprendimu, kad jeigu mes esam tokio greičio, tai... Taip ir gyvenkim. Taip. Birutė, paskutinis patarimas mūsų auditorijai. Ateina vasara, bus laiko pagalvoti, padaryti kažką dėl savęs ir galbūt sulėtėti. Ką patartum, manau? Žinai, čia ko gero vietoj konkretaus patarimo, vėlgi dar viena klasikinė istorija apie tai, kai Baltieji atvyko į Ameriką ir keliauja su indėnais. Keliauja su indėnais, tik tai sustoja, pasikeičia arklius, vėl toliau, ta prasme keičia ir indėnai vienu metu taip paukštinę pauzę, susėda prie laužo ir sėdė. Tiesiog, klausykit, čia reikia, ta prasme, tempo, kur, kodėl čia, žinai, kodėl čia sėdėt? Sako, mes turim palaukti, kol mūsų sielos pasivys kūnus. tai, kad nebūtų, ta prasme, va taip, kad nereikėtų privalomai sustoti, bet išmokti patiems sustoti karts nuo karto. Ir vasara yra puikus tam metas atsitraukti nuo savo darbų, atsitraukti nuo organizacijos, arba kitaip sakant, pasižiūrėti, kiek anksčiau sakydom organizaciją, pasižiūrėti iš paukščio skrydžio, dabar iš drono skrydžio, ar ne, pasižiūrėti organizaciją. Tai atsitraukti tam, kad pailsėti, kad pasikrauti ir kad galima būtų su nauja energija grįžti. Dėkui. Kalbėjau su Birute Ruplyte, psichologė, lektorė ir ASM kolegė. Ir taip pat su jumis buvau aš, Dalius Misiūnas ir laida Vadovų užrašai. Pasinaudodami Birutės patarimu, mes taip pat išeiname į pauzę, ar ne? Tai buvo paskutinė šio sezono laida. Ačiū visiems jums, kurie buvote kartu su mumis. Iki. Vadovo užrašai. Laidą Vadovo užrašai pristato ISM vadybos ir ekonomikos universitetas.